Jojo, la la, let's go, Geronimo. I'll get you out of here. There's too much talking in this atmosphere. Cause I just wanna get you out of here. My baby gonna get a lot of me. Ooh. She goes, Gigi. Ką, visus sveikinu, įvyko varžybos, galit savo save pasveikinti, klubą Fiderį. Sveikinu. Mūsų sponsorius, Žvejys LT skyrė vieną prizą į didelę žuvį. Žvejų rojus, kaip visada palaiko nuo praeitų metų mūsų varžybos. Trečia vieta.
Tomas Romėka. Romėka. Na vaikat. 690. Gerai. Sveikinu. Antrą vietą. Kidarovič Marekas, žvejoj. Pašarųjų neduodau. Nu ką, pirma vieta. Nu ja, čempion. Nėra pirmos. Teisėjas laimėjo. Viskas, va, vienės. Gerai. Bendaraitis Martynas, žvejys tas kašaltė. Reiks tikrės į varžybos. Ačiū su, jo. Krakmoliukas mano suveikė, matėjau. Klubą jo nekvėsit. Visą laiką būna, kai skolindėsi, taip ir sudirbu. Kitus pakvėsit. O jeigu nepastatys, ant ko gaudėjai. Ant kabliuko? Pirmas nugalėtojus. Bendra? Jo, bendra, stokit visi. Prisininkai. Pala. Jo. Didžiausia žuvė. Ir vėl visiems mūsų pažįstamas Kidarovič Marekas. Koja 190 gramų. Aš tau sakiau, didelę daryklę. Nu, davai. Taip, lab, sekundų. At konkurentov žvys .lt подарок. Собирать денежку, там, не знаю, что-нибудь. Спасибо. Searching for the right, but it keeps avoiding me. Sorrow in my soul, cause it seems that wrong really lost my company. He's more than a man.